Žuvis ir jūros produktai savo maistinėmis savybėmis yra vieni iš labiausiai vertinamų ir rekomenduojamų maisto produktų žmogui. Tai daug baltymų, mineralų ir kitų naudingų medžiagų turintis maistas. Matote naudą sveikatai savo, mes pratinam valgyti turbūt jau ne vieną kartą žuvį į savaitę, kaip valgydavom ketvirtadieniais, o jau valgyti kelis kartus žuvį, kaip daktarė rekomenduoja bent jau du kartus. Bent jau du kartus valgyti jau. Vieną kartą tai jau mažų mažiausiai į savaitę. Bet jeigu mes valgome kelis, tris ar keturis kartus, tai čia tik tai mūsų organizmas padėkos mums tikrai po kurio laiko. Taip kad reikia kuo dažniau ją valgyti. Mokslinių tyrimų duomenimis per dieną suvalgantiems ne mažiau kaip 30 gramų žuvies, miokardo infarkto rizika yra bene perpus mažesnė negu jos nevalgantiems. Tai patvirtina ir mažesnis viduržemio regiono gyventojų palyginus su Lietuva sergamumas širdies ir kraujagyslių ligomis. Žmonės valgo kelis kartus daugiau žuvies negu valgome mes. Ir valgo riebios jūrinės žuvies. Būtent ši žuvis turi omega 3 rūgščių. Mūsų mityba pasižymi tuo, kad mes valgome per daug mėsos. Tai omega 6. Ir pas mus yra disbalansas omega 3 ir omega 6. Pas mus, kaip taisyklė tyriant, labai mažai omega 3 rūgščių ir labai daug omega 6 rūgščių. Ir tas trūkumas omega 3 rūgščių ir perteklius omega 6 rūgščių, tas viena iš priežasčių, kurie skatina tą vadinamą lėtinį uždegimą. Apie tai kalbama labai daug, kad prasideda žmogaus organizme lėtinis uždegimas, kuris pažeidžia kraujagyslės, pažeisdamas kraujagyslės, pažeidžia ir įvairius organus. Ir mes to lėtinio uždegimo nejaučiam. Jis rusena nematomai, mums nežinant. Ir apie tai kalba viso pasaulio mokslininkai. Ir kad labai svarbu, kalbant apie mitybą, kuris stimuliuotų ir imuninę sistemą, subalansuot omega 3, omega 6 rūgščių santykį. Daugiausiai omega 3 riebiųjų rūgščių yra lašišose, skumbrėse, sardinėse, menkėse ar tunuose. Šios polinės sočiosios rūgštys, kurių žmogaus organizmas pats negamina, pagal daugybę atliktų mokslinių tyrimų, mažina blogojo cholesterolio kiekį, trombų susidarimo galimybę, gerina kraujotaką, todėl mažėja ir reali rizika susirgti širdies ir kraujagyslių sistemos ligomis. Aš tyriau šitą sritį tikrai. Pas mus tas santykis yra labai, labai blogas. Aš sau net nusistatinėjau omega 3 ir omega 6 rūgščių santykį. Nežiūrint to, kad aš valgau pakankamai žuvies, bet tikrai tas santykis, na, galiu pasakyti, kad Lietuvoje santykis vienas su 10, vienas su 14, o turėtų būti taip vienas su 3. Dalis Lietuvos žmonių kažkodėl mano, kad žuvys, kuriomis prekiaujama Lietuvoje, yra nesaugios. Kauno technologijos universiteto maisto instituto mokslininkai įsitikino, kad tai netiesa. Mes jau 19 metų esame akredituota laboratorija maisto tyrimam. Mūsų tyrimų rezultatai patikimi. Svarbiausia mums nustatyti yra patogenų, ar yra ar nėra. Nes šiaip visuose produktuose maisto skirtuose vartotojui ne 25 gramuose arba mililitruose produkto neturi būti listerijų. Mes užtikrinam, kad žuvis, kuri patenka į rinką, kad jinai būtų, reiškia, vartotojui saugi. Nes listerijos monocitogenės, jos ypač yra pavojingos senyvo amžiaus ir kūdikiams. Tai, o kaip tik senyvo amžiaus žmonės mėgsta žuvį, tai va, todėl yra didelė atsakomybė daryti tuos tyrimus. Ir sauga užtikrinta tikrai, ir mūsų tarnyba gerai dirba, ir yra kelios akredituotos laboratorijos, kurios daro tyrimus, tikrai ekspertai yra gana griežti. Ne viename tarptautinėme konkurse laurus nuskynęs, Lietuvoje žinomas Lietuvos nacionalinės šefų rinktinės narys Birštono Vytautas Mineral Spa. Virtuvės šefas Darius Dabravolskas puikiai žino, kaip pagaminti žuvį, kad jį išsaugotų kuo daugiau naudingų medžiagų ir vitaminų. Jeigu turi žmonės daugiau problemų su skrandžiu ar dar kažką, tai aišku, greičiausiai rinksis būdą tai garinimą žuvį. Ne? Garinta žuvis tai yra labai puikus paruošimo būdas iš tikrųjų, kuris yra
labai nesunkiai paruošimas, išsaugomas tiek žuvies skonis puikus ir mes tam skoniui galim visada dar kažką tai suteikti. Kaip tai suteikti? Mes galim iš karto į puodą, tas, kuris pas mus garinsis, įdėti poro, taip, įdėti morkų. Iš karto tas daržovės dedame į puodą, kuriame mes garinsim žuvį virš jo. Taip, į ten dar galima įdėti tiek čiobrelio, krapų, taip, įmesti citriną, įmesti galų gale lauro lapą. Ir visa tas, kas garuoja, jis mums suteik žuvį skonio, taip. Tai dabar užvirs, truputėlį pavirs, gaus šito, tas aromatas mūsų sultinį skonį ir mes atidėsim žuvį ir garinsim. Garinsim irgi labai neilgai, priklauso nuo žuvies gabaliukų, bet mes, manau, šitą žuvį garinsim nuo 6 iki 8 minučių, neilgiau. Kaip atskirti, kad žuvis yra jau gatava ir jau pasiruošus? Kada žuvis jau pradeda skirti baltymą, toks matosi balti baltymo taškelį? Viskas, vadinasi, žuvis gatava. Ją reikia traukti iš karto. Taigi, vanduo užvirė, paverda kelias minutes, dar galima įpilti ir balto vyno iš karto. Tai dar duos plius tai skonį žuvį. Taip, ir dedam žuvį. Nu štai, garinosi žuvis, nu, 5 minutės turbūt, nedaugiau. Taip, tada jau ant paruoštos truputį druskos. Jau po visko. Ir šalia garnyras, kuris mums patinka. Aš skatinčiau, na, jeigu galima, mėsą keiskite gera jūrinė riebė žuvimi. Tada jūs tikrai savo organizme papildysite omega 3 rūgštimis. Aš pati tai žuvies mėgstu tik tai tokią, kur nereikia nudarinėti, reiškia mėgstu karšto rūkimo. Tai va, joje nustatomas bendras skaičius, ten gali būti šerichija koli, koliforminės, tai irgi yra ramunė karto nebuvo jokių problemų. Mano žuvis yra visos mėgstamos ir aš jų neišskiriu, nes aš tikrai mėgstu žuvį ir jūros gerybės. Tai aš kokią žuvį šviežią randu, ar nusiteikęs kepti, tai aš ją ir imu. Ir neskirstau ten kokią žuvis. Ar ten, jeigu aš važiuoju žvejot, ką mėgstu, tai sužvejoju ir valgau jie. Ir man labai skanu, nes ir lietuviška žuvis irgi tos ir rūpinis. Ir deko sunguriai, šamai, ten sykai ir viskas yra žuvė žiemą, stintos. Nu tai yra puikia žuvis. Tai nereikia jų baidytis ir jų nenorėt valgyti, o pirkti tik tai vieną atlantinę žuvis. Ne? Kas irgi yra smagu, valgyti šviežią skanę atlantinę žuvį. Taip, kad reikia įvairovės esame kame, neusitinkuot, kad reikia vieną valgyti, o kitą yra blogai. Taip nėra. Turbūt pas mus pakanka tikrai Lietuvos gamintojų ir aš tai siūlyčiau būti patriotais ir pirkti Lietuvos gamintojų produktus. Aš pati taip darau ir tikrai jie yra geros kokybės.